Žaidimų balsas pristato. Anksčiau ir vėliau ateina toks laikas, kai norom ar nenorom apima saldaus pavydo jausmas matant draugus su geromis ausinėmis. O tuo tarpu pačių namuose stūkso vargani garsiakalbį už kelias dešimtis litų. Jų garsas gerokai išplečia pasaulio ribas. Žinoma, realiame gyvenime ir taip viskas puiku, bet kai norime skaitmeninės melodijas išgirsti aukščiausios kokybės, laikas pažvelgti į aukščiausios klasės techninę įrangą. Dažniausiai kokybiškos ausinės atrodo gana paprastai ir išvaizda neišsiskiria iš pilkos masės. Žinoma, svarbiausia, kas slepiasi po kapotu, bet visgi kartais norisi būti ir stilingesniam. Galia ir grožis gali sudaryti nuostabų tandemą. Šį kartą jums pristatysime Razer gaminį, kuris pastebimas ir iš tolumos. Pasitikime Razer Kraken Pro Neon. Vien prekės pavadinimas suteikia labai daug informacijos. Pirmiausia, Kraken reiškia, kad tai bus renginys iš šios galingos Razer serijos. Žodelis Pro nustato kokybės standartą, tinkama ne tik mėgėjams, bet ir profesionalams. O štai paskutiniosios raidės apibūdina stilių. Naujausias jūsų kelialapis į garsų pasaulį žaižaruos ypač ryškiomis neoninėmis spalvomis. Susidomėjote? Tada važiuojame toliau. Ant mūsų stalo atsidūrusi dėžutė tiesiog rėkte rėkia atidaryk mane. Bet apsišarvokime kantrybę ir pavartykime ją savo rankomis. Šį kartą pakuotė nėra sudaryta vien iš kartono. Storo popieriaus dalis atlieka tik pagalbinį darbą. Ant jo paviršių surašyta svarbiausia informacija ir pateiktos kelios nuotraukos. Smalsesni pirkėjai per porą minučių sugebės išsiaiškinti, kokias paslaptis slepia šis produktas. Pašalinus kartono dalį suprantame, kad iš tiesų įrenginys sėdi plastikinėme namelyje. Žiūri į mus apgaubtas įvairiausių apsaugų. Na jos kaip visuomet reikalingos tam, kad ausinės nebūtų pažeistos transportavimo metu. Matyt jau nieko nebestebina Razer dosnumas. Ši kompanija visada stengiasi pateikti pirkėjams kuo smagesnę komplektaciją. Pirmiausiai į mūsų rankas paklius kompanijos logotipu papuoštas lipdukas, o tada trumpas vartotojo gidas ir sveikinimas įsigijus jų gamintas ausinės. Dar rasime ir papildomą laidą, kuris buvo ypatingai maloni staigmena, bet apie tai kiek vėliau. Nemeluosime, pirmiausiai akis krinta Kraken Pro Neon spalva. Razer sumastė spjauti į visus pasaulinius standartus ir pristatyti tiesiog elektrinėmis spalvomis išmargintus garsiakalbius. Šiuo metu rinkoje galime rasti net 6 atspalvius, kiekvienam pagal skonį ir norus. Kad ir kurį vaivorykštės gabalėlį pasirinktumėte, būsite pastebėtas visų. Juk smagu pritraukti kitų dėmesį. Kompanija Razer nusprendė sumažinti ausinių svorį ir jį optimizuoti derinant su komfortu. Norint pasiekti kuo geresnių rezultatų, testavimams buvo pasitelkti ne šiaip laboratorijų moksliukai, bet visiems gerai žinomi profesionalų žaidėjai ir atletai. Tai buvo rastas tikras aukso viduriukas. Įrenginys neatrodo kaip pigus plasmasės gabalas, bet ir neapkrauna galvos dideliu svoriu. Lankelis, kaip jau įprasta geros kokybės prietaisams, padengtas švelnia oda, o iš viršaus puikuojasi Razer užrašas. Viskas lankstosi gana lengvai, bet tuo pačiu ir jaučiasi tvirtas pasipriešinimas. Tad nebijokite netyčia stipriau palenkę sulaužyti šio draugužio. Lankelio dydis keičiamas pagal senuosius standartus. Tiesiog patrauki garsiakalbius žemyn ir ausinės puikiai tiks didesnės apimties galvai. Čia nebandyta išradinėti dviračio, bet kai viskas puikiai veikia, tai nėra prie ko ir prikipti. Garsiakalbiai tai sportinis automobilis. Jie atrodo tiesiog fantastiškai, o po kapotu slepiasi absoliutus žvėris. Išvaizda nėra daug pakitusi nuo likusių Kraken serijos įrenginių. Jie pagaminti iš tvirtos medžiagos, o dalį paviršiaus dengia metalinis tinklelis. Galiausiai pačiame priekyje vėl rasime Razer logotipą. Kaušelį juda ne tik aukštyn ir žemyn, bet lankstosi ir į vidų. Taip ausinės tampa gerokai patogesnės, norint jas įsidėti į krepšį. Razer Kraken Pro Neon jūs ypatingai nustebins trimis aspektais. Pirmiausia, tai garso izoliacija. Pagrindinė garsiakalbių dalis padengta minkšta oda, kuri ne tik puikiai limpa prie veido, bet ir šauniai izoliuoja garsą. Ne tik, kad negirdėsite, kad ten tauškia aplinkiniai, bet ir patys geimindami netrukdysite šalia sėdintiems žmonėms. Antrasis ypatingas pliusas – tai erdvinio garso atkūrimas, kaip ir priklauso profesionalams skirtai serijai skambėjimas nuostabus. Tiek aukšti, tiek žemi dažniai atkuriami kuo puikiausiai. Džiazas, rokas ar naujutalaitis dubstep gabalas skambės visų gražumu, bet visgi nuostabiausia yra pajusti visą garsą aplink save. Žaidžiant ne kartą teko atsisukti ir pažvelgti per petį. Atrodo, kad kažkas sėdi už nugaros, o iš tikrųjų tai nuostabusis Razer ausinių atkuriamas garsas padeda geriau įsijausti į žaidimo procesą. Susikaupus, sėlinant link teroristų užminuotos teritorijos Counter-Strike Global Offense projekte, pavyko išgirsti kiekvieną priešininkų žingsnį. Žinoma, ši gudrybė suveiks ir visose kitose skaitmeninėse pramogose. Tad tiek muzika, tiek kibernetinio pasaulio garseliai perteikimi nuostabiai.
Trečioji staigmena buvo kiek netikėta. Visi matyt esame įpratę prie nusistovėjusio standarto, kai ausinės turi mikrofoną, o iš jų išeinantis dvigubas laidas perina į du kištukus. Tai reiškia, jog telefone ne tik kad nebus patogu laikyti papildomą antgalio, bet ir neveiks garso imtuvas. Ši problema buvo išspręsta tiesiog genialiai. Iš ausinių išeinantis laidas yra vientisas. Jis puikiai perteiks garsą tiek kompiuteriui, tiek telefonui. Naudojant ausinės prie kompiuterio ir norint mėgautis garsu bei turėti galimybę pačiam kalbėti, pridedamas papildomas laidelis, kurį minėjome pristatymo pradžioje. Į žaidimo įrenginį įjungsite jau du kištukus kaip kad standartinėse ausinėse. Pripažinkite, tai tiesiog genialus sprendimas, kurio galėtų imtis visi likusieji pasaulio gamintojai. Jei jau prakalbome apie mikrofoną, tai šis mažylis slepiasi garsiakalbio viduje. Kai jo nereikia, tai jis visiškai nemaišo, o kai užsimanote paplepėti, tai jį galite ištraukti vienu lengvu judesiu. Mikrofonas lankstosi į visas puses ir lieka tokioje būsenoje, kurioje jį paliksite. Paklusnus it šunytis. Garso kokybė kalbant nepriekaištinga. Gal ir neprilygsta profesionaliems studijose naudojamiems renginiams, bet kaip žaidėjų tai daugiau nei reikia. Pašaliniai garsai slopinami, o balsas sustiprinamas ir pasiekia klausytojus neiškraipytas ir aiškus. Jei jau aptarėme visas suteikiamas galimybės ir išvaizdą, tai laikas lysti kiek giliau ir pasimėgauti skaičiukais. Crack and Pronian atkuriamų dažnių diapazonas yra nuo 20 iki 20 tūkstančių, varža 32 omai. Garsiakalbėje slepiasi 40 mm neodymio magnetai, svoris tik 293 gramai, laido ilgis 1,3 metro, plus 2 metrų prailginimas. Naudojamas analoginis 3,5 mm kištukas. Kaip ir sakėme, mielas ir gražus kaip kačiukas, o viduje baisus tigras. Visą šią Neon Razer seriją galite rasti tikrų gamerių restorane Food for Gamers. O štai šios Razer Kraken Pro Neon raudonosios ausinės nusprendė iškeliauti ir susirasti naują geriausią draugą. Gal jo šį kartą tapsite jūs? Visas konkurso sąlygas, kaip galima laimėti šias ausinės, rasite žaidimų balsas.lt portale.